tam konteinerį. Vienas buvo ten pagal sieną, tai ten tas viruks ištraukė. Sunku ištraukti buvo, su Irena mes vertėm ant suoną konteinerį, pusę įlindom į konteinerį, kad ištraukti galėtų giliai labai. Jeigu kas nepažiūrės, būtų metęs. Ir viskas būtų baigta. Ir būtų užmušę tokius gražius katinėlius. Mečiau šiukšlės ir pastebėjau, kad katinukai guli tokie gražus tenai. Kviečiau žmonės, kad padėtų išspręsti problemą. Mes tai vertinam siaubingai, širdis plyšta pusiau pasižiūrėjus į tuos gražius kačiukus. Padėti niekam mes negalim, aš pati turiu priglaudusi ir katiną, o į šuniuką turiu gražų. Taip kad laukiam pagalbas iš gerų žmonių. Ką, močiutė neiškelt iš konteinerio. Kišom ranką iškėlėm, yra matosi, kad gražus, ne, negu kai lygoti kačiukai. Kas taip daro, nežinau, kam ranką pakil taip daryti. Ant švenčių prisidovanoja tų kačiukų vieni kitiem, koročiai. Suprantat, šuniukų, kačiukų, visi čia labai faini, karočiai, myli, o po švenčių niekam nebereikia. Tas litinėlis nebeturi, kur judėti yra. Tai apie 12 valandą dabar juos išveša, ne? Taip, vežam savo globėją į namų globą, kad nereiktų į prieglaudą. Iš tikrųjų, didžiausias noras ir prašymas yra, kad jeigu priemat globoti katę, sterilizuotumėt ir nekrautumėt darbų mum, ir kad nebūtų tokių dalykų kaip išmetimai į konteinerį, nes tikrai yra galimybė surasti namus kačiukam, nereikia jų atsikratyti taip, metant į konteinerį, nes čia yra labai baisus elgesys su gyvūnu. To neturėtų būti.